Labas, sveiki. Labas. Labą dieną visiems. Dar palauksim, luktelsim, kol visi susirinks. Tai laba diena visiems susirinkusiems, tiek šito renginio dalyviam virtualioj erdvėj, Zoom platformoj, tiek stebintiems mūsų transliaciją šito renginio Klaipėdos universiteto Facebook paskyroje. Tai visiems dalyviams tiesiog primenu, kad šitas renginys, mūsų susitikimas yra stebimas, transliuojamas šiuo metu online ir taip pat yra daromas video įrašas. Tai, kaip sakoma, dėja, na, jeigu kažkas labai nenorite, kad būtumėte viešinamas, tai kol kas dar turite vieną kitą minutėlę galimybę atsijungti, bet labai tikimės, kad niekas neatsijungs ir kad mūsų ratas žiūrovų, klausytojų, stebėtojų ratas bus dar didesnis. Tai, kaip jau supratote, dalis dalyvių yra prisijungę Zoom platformoje, tai tie, kas esate prisijungę tiesiogiai ir dalyvaujate šitame renginyje, renginio pabaigoje tikrai turėsite galimybę užduoti ir klausimus, jeigu liks laiko galbūt ir padiskutuoti. Tai jeigu kyla eigoje kokių nors klausimų, tai tikrai prašome naudotis čato funkciją rašyti. Tikrai pagal galimybės, pagal gebėjimus stengsimės šituos klausimus adresuoti tiem žmonėm, kurie galėtų atsakyti. Ir ne tik tai klausimus, bet taip pat ir jūsų nuomonę. Tie, kas mus stebi Facebook'e, tai taip pat turite galimybę pasinaudoti komentarų funkciją ir rašyti tenai. Aš pati esu irgi pasijungusi kelis kompiuterius, irgi pagal galimybę stebiu. Mūsų IT komanda, dėkui jiems už visas šitas galimybės gražias mums sudarytas sąlygas susitikti ir pasikalbėti, jie taip pat stebi ir tikrai stengsimės į visus klausimus atsakyti. Be abejo, jeigu tie klausimai bus gražus ir geri, labai tikimės, kad jų tokių sulaukti. Na ir tai, dėl ko mes šiandien susirinkome, tai yra nauji metai, nauja pradžia. Klaipėdos universitetas pradeda labai svarbu naują dešimtmetį su nauja patvirtinta Klaipėdos universiteto plėtros strategija. Na ir šio renginio moderatorė būsiu aš, Klaipėdos universiteto rektorė, ir nuo sausio 4 Klaipėdos universiteto strategijos atviro forumo koordinatorė Gabrielė Burbulytė Ciskarišvili. Na ir šiandien turime visą būrį gražių, garbingų, nuostabių žmonių, kurie papasakos ir apie Klaipėdos universiteto plėtros strategiją ir tai, kiek jinai dera su Klaipėdos miesto vystymosi planais. Tai labai simboliška, kad šiandien yra tokia labai įsimintina diena daugeliui Lietuvos žmonių, tai mes švenčiame trijų karalių dieną ir susitinkame renginyje, kuris, kaip jau ir pasakiau, simboliškai žymi ir naują raidos etapą Klaipėdos universitetui. Pernai atšventėme gražią 30 metų sukaktį ir naujuosius 21 metus ir būsimą savo gyvavimo dekadą universitetas pradeda paruošęs ir patvirtinęs naują, šiuolaikišką, ambicingą Klaipėdos universiteto plėtros strategiją iki 2030 metų, kuri taip ir vadinasi, ir ją galima rasti Klaipėdos universiteto tinklapyje pavadinimu KU strategija 2030. Na ir vienas iš, sakyčiau, pagrindinių tokių nerašytų uždavinių, tenkančių tiek ir šitos strategijos kūrėjams ir, aišku, jos įgyvendintojams, vykdytojams, tai pasiekti, kad rašytinis dokumentas, kad jisai taptų gyvų, pulsuojančių, na, trykštančių idėjomis ir entuziazmų įgyvendinant ir kad tas gyvybingumas jisai tikrai būtų mūsų visų rankose, o ne vien tik tai kelių žmonių, kurie yra atsakingi už pačią strategiją.
Tam, kad to pasiektume, kad šito nerašyto uždavinio galėtume pasiekti, tai visus šituos 21 metus ir tikėkime ir ateinančius metus vyks įvairaus masto renginiai, kurių metu bus pristatoma pati strategija, kurių pagalba mes bandysime tą strategiją įveiklinti, įtraukti kuo platesnį ratą žmonių, visą bendruomenę. Na ir šiandien yra tas pirmasis renginys iš daugelio numatytų, kuriame dalyvauti virtualiai pakvietėme visą bendruomenę. Negalinti jį dalyvauti, kaip jau minėjau, jie turi galimybę stebėti mūsų šitą renginio transliaciją Klaipėdos universiteto Facebook'o paskyroje. Na ir tai iš tikro yra labai svarbus žingsnis atsiveriant visai plačiai mūsų bendruomeniai, kurie iš tikro apima ne vien tik tai dėstytojus ir studentus, ne vien tik tai mokslininkus ir administraciją. Klaipėdos universiteto bendruomenė, tai yra ir miesto bendruomenė, tai yra ir Klaipėdos regiono bendruomenė. Todėl tikrai neatsitiktinai, o labai apgalvotai ir labai planingai šiam pirmajam renginyje pasikalbėti apie strategiją ir jos svarbą pasikvietėme į svečius. Nematau, ar yra prisijungęs. Taip, yra prisijungęs Klaipėdos miesto merą. Pakvietėm Klaipėdos universiteto tarybos pirmininką Vytautą Grubliauską ir naudodamasi tarnybinę padėtim pirmiausiai sveikinu su praėjusiu vardadieniu. Vardo diena buvo, bet proga švęsti vis tiek yra, tai sveikinimai ir linkėjimai merui. Taip pat esame pasikvietę Klaipėdos ID direktorę Eglę Sangailienę. Dar kartą laba diena, Eglė. Na ir Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos vyriausiai patarėja Richardą Zulcą. Labą dieną, Richardai. Na, bet įženginį žodį tikiuosi, kad sveikinimo, nepabarimo, nors gal ir to galim sulaukti, tai prašysiu tarti Klaipėdos universiteto rektorių, profesorių Artūrą Razbadauską. Tai labą dieną, rektoriau, žodis jums. Labą dieną, Gabrielė, dėkojame už įžangą puikią, už priminimą simbolinių datų, kurios svarbios visiems mums, lietuviam, ir taip pat ir Klaipėdos universiteto bendruomeniai. Tai aš pirmiausia sveikinuosi su svečiais, tarp svečių ir pusiau svečias, matau, yra jūrinio klasterio vadovas Andrius Sutnikas, pusiau mūsų bendruomenės narys, bet tai jūs jau paminėjote mūsų labai svarbius svečius, tai ir aišku, kad sveikinuosi su bendruomenė, kurios matau virš 100 dalyvių šiandien prisijungę bent jau šioje platformoje, o dar stebi, kaip jūs ir minėjote, ir Facebook paskyroje, tai sveikinu su naujais metais, šiandien dar galima apie tai kalbėti ir šiandien iš tikrųjų kaip ir simboliškai lankant karaliam gimęs tas kūdikis, kuris yra strategija vadinama strateginės plėtros planų universiteto, jis šiandien ir yra aplankomas visos bendruomenės. Ir šiandien mes norime tai bendruomeniai parodyti plačiau. Tikrai neturime tikslo šios dienos renginėje. Aš manau, kad per vieną valandą mes spėsime renginį baigti, kad žinoti, valanda 15 minučių jisai truktų. Tai kad tikrai neturime tikslo kiekvieną eilutę pristatyti ir patarėja Rita Vaičiakauskaitė pristatys konkrečiau pačią strategiją, bet kaip ją mes įgyvendinsime, turbūt visi galvosime, nes praėjusie metai buvo tikrai sudėtingi ir aš noriu, irgi naudodamasis proga, kaip sakė Gabrielė, tai aš šią progą naudodamasis noriu visai bendruomeniai padėkoti, taip pat ir tarybai, ir senato nariam, kurie prisidėjo prie strategijos rengimo. Mes neturėjom iš išorės labai rimtų kompanijų, kurios rašytų strategiją. Patys ją kūrėme, rašėme su ekspertais, su tais pačiais mūsų universiteto afiliuotais profesoriais ir užsienio ekspertais. Ir šis dokumentas gimė. Ir tai yra mūsų visų nuopelnas, o šie metai laukia labai atsakingi. Jau kovo mėnesiui turime pateikti mūsų institucijos akreditacijos dokumentus akreditacijai. Tai strateginis plėtros planas, tai yra vienas iš svarbiausių dokumentų ir jame patvirtintame kaip ir atviro forumo iniciatyva, kurią šiandien pradedame, kaip ir sakė Gabrielė Burbulytė Karašvilė. Tai yra tai tas turbūt tas
galimybė, tas metodas ar ta priemonė, kurią mes galime į bendruomenę ir kreiptis. Tai kaip bus galima kalbėti ir bendrauti fiziškai arčiau, mes galėsime tą padaryti tokiu būdu. Šis būdas yra dabar toks priimtinas ir jis irgi yra pakankamai tinkamas, jau kaip pamatėme, netgi kartais dalyvių sutraukia konferencijos didesnį skaičių nuotoliniu būdu. Tai aš džiaugiuosi, kad šiandien taip daug gausiai susirinko, kad domisi to dokumentu ir kad visi, kas dalyvauja, kas dirba universitete, yra pasiryžę prisidėti ir ne tik universiteto bendruomenė, bet ir ypač mūsų svarbus svečiai, partneriai, nes Klaipėdos universiteto strategija, jinai neatsiejama nuo Klaipėdos miesto strategijos, mėlynojo proveržio strategijos ir ypač kuriamo naujo šiuo metu kuriamo dokumento Klaipėdos miesto, turbūt būsimo dokumento Klaipėdos miesto strateginio plėtros plano. Tai labai ačiū visiems ir linkiu, kas šiandien kalbės, labai konkrečiai, aiškiai ir pasakyti, ko mes siekiame ir ko mes tikimės ir atsakyti tuos klausimus, jeigu jie bus čiate, taip vadinama, ne visiškai lietuviškai kalbant. Tai jame tikrai stengsimės atsakyti, visi pranešėjai, kurie šiandien kalbės, galės atsakyti. Tai ačiū ir sėkmės. Dėkui rektoriui ir tikrai vienas iš svarbiausių dalykų, ką tikrai aš laikau ir savo misiją ir labai norėčiau, kad visi susirinkusieji šiandien atkreiptų dėmesį. Strategija paruošta savo jėgomis ir tikrai nebuvo taip vadinamojo outsourcingo, tai yra pirkimų iš šalies, samdymų svetimų žmonių, svetimos agentūros, kurie ateitų ir kad ir labai gerai išmanantys strateginį planavimą, bet tai būtų svetimkūnis. Ir manyčiau, kad viena iš daugelio tų nesėkmių, kurio mes turime pavyzdžių strateginėme planavime, tai tikriausiai ir yra, kad na, tai tie strateginiai planai, ar tai būtų plėtros planai, ar tai būtų veiklos planai, jie iš tikro būna svetimkūniai bendruomeniai. Šiuo atveju stengtasi tikrai bendruomenės jėgom, bendruomenės pastangom, pradėti pirmuosius žingsnius, stengiantis kurti patiems šitą produktą, šitą rezultatą. Ir tikrai manau, kad tos pastangos tikrai nėra pačios prasčiausios. Ir tikrai pamatysime, kad eigoj ir lydės sėkmė to plano įgyvendinimą jau vien dėl to, kad tai yra savas kūdikis. Tai dar kartą dėkui rektoriui. Na ir estafetę norėčiau perduoti gerbiamo merui. Iš tikro, ką gero jūs, kaip tas žmogus, kuris buvo atsakingas kartu ir už patvirtinimą šitos strategijos, tai yra kaip Klaipėdos universiteto tarybos pirmininkas, ką gero galite pasakyti uždegančio, įkvepiančio apie tą mūsų Klaipėdos universiteto plėtros strategiją iki 30-ųjų metų. Jeigu kažką pabarti norite, tai šiandien puikiai proga yra, atsižvelgsim į pastabas, stengsimės iš karto taisyti klaidas, galbūt jų yra, bet tikrai norėtųsi ir įkvepiančio ir uždegančio žodžio, nes prasideda jau darbai, realus darbas, vykdymas, tai žodis gerbiamo merui. Ačiū labai, aš tik pastebėsiu, kad gerbiamo Gabrielį, jūs taip liaudiškai tariant, jau antrą kartą raunatės, pabarkite mus. Niekas šiandien nesiruošė jūsų barti, aš manau, kad visų pirma, reikėtų turbūt ne apie tai kalbėti, reikėtų padėkoti, kad strategijos rengimas sutelkė bendruomenę. Jūs, kaip sakot, nesidairant lietuviškai šnekant visų outsourcingų ir panašių dalykų, savo jėgomis, savo regione, savo mieste, savo kontekste gebėta sukurti tikrai drąsią, ambicingą strategiją, apie kurią čia tiek daug kol kas kalbam apie ją, bet nesigiliname dėl konstitucinį. Tai aš tikrai labai norėčiau kuo mažiau užimti laiko nusplanuoto šiandien sveikinimo žodžiams ar kažkokiems panašiems protokoliniams dalykams. Aš tikrai noriu padėkoti dar kartą kartuoju ir pasveikinti universiteto bendruomenę, kuri patikėjo pati savimi, pati savo potencialu, savo galimybėmis. To, pripažinkim, dažnai trūkdavo, visą laiką atrodydavo, kad jeigu kažkas geresnio, protingesnio, išmintingesnio, racionalesnio, tikrai ne pas mus kažkur kitur. Aš netmetu. Taip, yra sričių, yra situacijų, kur tas iš tikrųjų
Sprendimas galbūt yra ir kitur. Bet kalbant apie šitą strategiją, jos parengimą, aš manau, kad didžioji pergalė buvo patikėjimas savo jėgom ir savo potencialu. Tai buvo pirmoji pergalė. Kita vertus, aš kaip klaipėdėtis, šiuo atveju nekalbant apie pareigas ar ten pozicijas, aš kaip klaipėdėtis pirmiausiai žiūriu į tai, kad buvo remiamasi ir bus remiamasi pamatinėmis vertybėmis, tai būtent atsakomybė, laisvė, dialogas, atvirumas, kūrybiškumas. Na tai savokos vertybės, kurios man kaip žmogui priimtinos, man kaip meniškos pakraipos asmeniui yra labai artimos ir kaip gyvenančiam Klaipėdoje, veržliame, dinamiškame, atvirame, tolerantiškame ir liberaliame mieste. Tai yra, sakyčiau, labai gera sveika koreliacija. Ir tai, kad būtent šitos strategijos įgyvendinimui yra kuriama ta atviro forumo platforma, tai būtent atvirumo diskusijai, atvirumo tobulinimui, atvirumo sprendimų geriausiems radimo būdams ir geriausiams sprendimams rasti, tai aš manau vėlgi yra stiprioji šitos strategijos dalis. Ir visiškai baigiant kalbant apie tuos tris karalius, tai kai aš išgirstu apie tris karalius, tomis dienomis ir prakartėlė, kūdikėlis, tai turbūt pirmiausiai trys karaliai, man tai miesto kontekste yra trys karaliai, tai yra miestas, uostas ir universitetas. Va jums trys karaliai šitam kontekste. Kūdikėlis, va, padėtas, kaip sakykime, jau prakartėlėje, ėdžiose ir dabar tų trys karaliai čia gaunasi labai didelis ir platus formas. Ir turbūt dabar jau kalba apie tai, ką darysime ir kaip darysime, kad tas kūdikėlis taptų, na kaip čia sakykime, tuo motyvu, tuos te vežančių argumentų energiją, kuris padės tą strategiją gyventinti. Ir man beje labai patiko, sakyčiau, du tokie kertiniai žodžiai arba savokos, tai yra įveiklinimas ir įtrauktis. Aš manau, tai yra stiprioji strategijos pusė, jeigu jis bus įveiklinta ir įtrauktis bus maksimali. Tada rezultatas bus toks, kokio reikia miestui, kokio reikia regionui ir kurio be abejo reikia universitetui. Sėkmės, nesakau sėkmės jums, sakau sėkmės mums visiems, nes mums visiems jos reikia ir mes visi už ją atsakingi. Ačiū visiems ir gerą formą. Ačiū gerbiamo merui, tikrai įkvepiantys žodžiai, padrasinantys žodžiai ir tikrai malonu girdėti, kad neturite dėl ko pabarti, tai labai smagu. Ir labai puikus buvo pastebėjimas, kad iš tikro, na, universitetas nėra jisai savo pats savo. Ir ta alegorija trijų karalių, na, iš tikro, tai yra trys kertiniai. Sakyčiau, kad tai yra vieni iš svarbiausių trijų kertinių ramščių visam miestui, ne miestas, uostas ir universitetas, sintezė, darnus darbos kartu, tai yra tai, ko iš tikro laukia iš mūsų ir miesto bendruomeniai ir miestiečiai. Tai perdodu žodį, perdodu estafetę Klaipėda ID direktoriai Eglei Songailienei ir tikimės, na, iš šalies pasižiūrėti, kuo mes čia galim universitetas ir universiteto strategija prisidėti ir prie Klaipėdos miesto strateginių planų ekonominio vystymosi. Tai gerbiama Eglė, žodis jums. Labą dieną, ačiū Gabrielė. Aš matyt nebūsiu labai originali ir tiesiog prisidėsiu prie šitų sveikinimų, kad plėtros strategija paruošta. Ir taip pat prisidėsiu prie sveikinimų ir pagirų, kad strategija paruošta savo rankomis ir savo galvomis. Mano patirtis rodo, kad paprastai strategijos ruošimo procesas, planavimo procesas būna dar net svarbesnis už patį planą. Taip pačiame procese, kai planą ruošia visa bendruomenė, pats procesas atneša labai labai daug naudos sutelktumo ir bendro matymo. Tai čia, manau, tikrai daug išlošėte taip pasirinkę. Ir labai linkiu, kad pats planas tą dešimtmetį tarnautų jums kaip ta kelrodė žvaigždė. Man labai įdomu pareflektuoti pačiai žiūrint į miesto ekonominės plėtros strategiją, kur kartais ir patys, ir žmonės iš šono nepraleidžia progos ar jos pakritikuoti, ar jie suabejoti, bet kiekvieną kartą į ją atgal atsigrėžusi, aš randu kelią. Tai labai tikiu, kad ir jums šita strategija tarnaus taip pat. Su strategijomis tikriausiai visada yra taip, kad
labai svarbu išlaikyti lankstumą, bet nepamesti to pagrindinio kelio. Tai 10 metų yra gana didelis laiko tarpas. Strategija tikriausiai bus gyvas organizmas ir keisis, bet lygiai taip pat joje matosi ir, kaip gerbiamas meras minėjo, pagrindinės vertybės, kurios ir formuoja tą stuburą. Tai to stuburo linkiu neprarasti, bet jį išlaikyti lankstų, kad sveikas stuburas būtų. Na, o mane pačią itin džiugina kai kurie dalykai, kuriuos aš matau strategijoje ir kurie matau labai glaudžiai siejasi su miesto ekonominės plėtros strategija ir su mūsų agentūros veikla. Labai, labai paprastai tariant, pagrindinis mūsų darbas yra pozicionuoti Klaipėdą kaip miestą patrauklų investuotojams ir padėti čia kurtis naujoms aukštos pridėtinės vertės darbo vietoms. Šiandien tam, kad įgyvendintumėm šitą tikslą, mums pagrindinė valiuta, pagrindinis faktorius yra kompetencijos, talentai, žmonės, kurie gali greitai mokytis, išmokti ir įgyti naujų kompetencijų. Ir žvelgdama į strategiją, aš matau jūsų ketinimą plėsti kvalifikacijos kėlimo ir perkvalifikavimo programas. Tai labai, labai glaudžiai susiję su mūsų veikla. Tiek neformaliojo švietimo programos, tiek sutrumpintos papildomos ištestinės studijos yra būtinos miesto konkurencingumui. Tai labai džiugina, lygiai taip pat kaip ir tai, kad matau susikoncentravimą gana didelį į mėlynosios ekonomikos tokio žinių centro auginimą, nes manau, kad labai svarbu, kad Klaipėda prisidėtų prie Lietuvos konkurencingumo. Mes dažnai galbūt žiūrime į tai, kaip konkuruoti su Vilniumi ir Kaunu. Man norėtųsi, kad mes pažiūrėtumėme tai, kaip mes galime padėti Lietuvai konkuruoti, kur mes galime surasti savo didžiausias stiprybės. Ir manau, kad mėlynoji ekonomika, kuri yra iškelta tiek miesto ekonominėje strategijoje, tiek yra tinkamas dėmesys ją jūsų strategijoje, gali ir turi tapti tuo išskirtiniu faktoriu. Tai galėčiau čia per daug jūsų išsikeltų uždavinių pereiti, kur matau labai aiškias sąsajas, bet šito šiandien tikrai nedarysiu, bet ką noriu pasakyti kaip agentūros vadovė, kad mes tikrai labai norėtumėm ir tikimės būti vienais pagrindinių partnerių, padedant jums įgyvendinti šią strategiją, nes manau, kad jūsų strategijos įgyvendinimo sėkmė turės didelę lemiamą įtaką miesto ekonominės plėtros strategijos įgyvendinimui. Tai labai tikiuosi glaudaus ir visom pusėm naudingo ir visų pirma miestui naudingo bendradarbiavimo įgyvendinant šią strategiją. Ačiū Jums labai, Eglė, kad prisijungėte prie mūsų ir iš tikrai gražius žodžius ir kad pasijutam tikrai labai reikalingi. Aš manau, visa bendruomenė pasijuta labai reikalinga. Ir tikrai, žinokit, yra numatyta ir prie atviro forumo veiklų, kad tikrai daugiau stiprinsim bendradarbiavimą būtent su Jūsų agentūra. Ir tikrai, tai manau, kad bus procesas iš abiejų krypčių, tai nebus viena kryptis. Prašom visada kreiptis, bet ir mes lygiai taip pat stengsimės išnaudoti bendradarbiavimo galimybės ir kreiptis. Tai tikrai dėkui labai ir norėčiau galbūt net užsikabinti už tų kelių svarbiausių akcentų, ką gerbiama Eglė pasakė, tai yra kompetencijos. Tai yra talentai, kurių mums iš tikro reikia. Klaipėdos miestui reikia, regionui reikia ir Lietuvai reikia visai. Tai tiesiog remdamasi va šitą pamatinę mintimį ir sakytą mintimį kreipiuosi į mūsų kitą pokalbio dalyvį, tai yra gerbiama Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos vyr patarėja Richardą Zulcą ir tikrai žinau, kad turi tikrai mums kažką pasakyti gero ir įdomaus, tai labai laukiame jūsų žodžio, gerbiamas Richardai, prašom. Tai laba diena, gerbiama universiteto, Klaipėdos universiteto bendruomenė. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad universitetas turi tokį svarbų dokumentą parengęs, susipažinau su juo ir manau, kad jis yra parengtas iš tikrųjų ekonominės miesto strategijos dvasioje.
atitinka miesto lūkesčius ir kad padeda iš tikrųjų spręsti vieną pagrindinių, ne tik tai Klaipėdos miesto, bet ir Lietuvos problemų, tai yra jaunų talentų išlaikymo ir pritraukimo problema. Ta problema identifikuoja organizacija įstaiga Investuok Lietuvoje, ar ne, kaip viena iš svarbiausių, bet aš nenorėčiau vien tik tai per technokratinę pusę žiūrėti, dėl ko mes kaltinami, kad ekonominė strategija yra pernelyg, sakysim, galbūt labiau į techninius dalykus orientuota, į mėlyną ekonomiką, bet ir iš humanitarinės pusės, nes talentai reikalingi, manau, visose srityse. Iš tikrųjų, galbūt strategijoje matyčiau vieną tokį trūkumą, kur galbūt jis ir netrūkumas yra, tai nuorodos į Klaipėdos universiteto vaidmenį bendradarbiaujant su kitomis Klaipėdos miesto aukštosiomis mokyklomis. Mes iš tikrųjų turime Klaipėdos ekonominės plėtros strategijoje priemonę, tai yra aukštųjų mokyklų konsorciumo sukūrimą. Iš tikrųjų labai yra džiugu, kad Klaipėdos universitetas jungiasi į tarptautinius tinklus. Mes žinome, kad tie, kurie dalyvauja daugiausiai tarptautiniuose tinkluose, tampa pasaulyje laimėtojais, ar ne? Tai ir universitetinis tinklas Konexus, kur Klaipėdos universitetas dalyvauja. Beje, nesenai sužinojau, kad ir Archeologijos istorijos institutas įsijungęs į geopolitinių tyrimų tinklą Baltijos regione, kartu su Didžiosios Britanijos, Švedijos, Suomijos, Latvijos universitetais. Taip pat džiugu, kad Klaipėdos universitetas dalyvauja proginiuose konsorciumuose, kurie skirti tam tikrų projektų įgyvendinimui, kaip būtų, sakykime, Horizon Europe, ar ne, kur dėstytojai iš atskirų sričių, mokslininkai jungiasi į tarptautinius tinklus. Tai norėčiau palinkėti iš tikrųjų ir mūsų vietinio telkimo, ar ne, kad tiesiog kartu būdami, nors ir konkuruodami, yra toks terminas kooperatyvi konkurencija, kad mes taptume stipresni Lietuvos, Baltijos regiono kontekste. Ir tiesiog norėčiau palinkėti tą linkmę toliau dirbti, juolab, kad Klaipėdos universiteto bendruomenė, dėstytojai, mokslininkai, jie nėra vienos institucijos, galim sakyti, nėra užsisklendę, jie dalyvauja ir kitų aukštųjų galbūt mokyklų veikloje. Norėtųsi, kad ta iniciatyva eitų ir, taip sakant, iš pačios bendruomenės, iš apačios, ar ne, ir tada mes galbūt surasime tos skirtinius taškus, kuriuos mes galėtume jungti į vieną visumą, kaip ir pabrėžiu, ne konkuruodami, bet telkdamiesi. Tai mano tokios pastabos, ačiū. Ačiū Jums labai ir iš tikro va, tie tokie svarbiausi momentai, kas man labai įstrigo iš Jūsų pasisakymo, tai tikrai ta tinklaveika, tinklaveikinis veikimas, neužsidarimas, atsiverimas, tai tikrai yra vienas iš pagrindinių mūsų uždavinių, dirbančių dabartiniu metu prie strategijos jau įgyvendinimo ir tikrai stengsimės, kad vat šitas pirmasis renginys, jisai būtų tik tai mažutis pirmas pradinis žingsniukas ir kad tų žingsnių bus labai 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 daug, atsiveriant, parodant, kad mes tikrai ir darom ir kartu kviečiant dirbti ir kitus ir dalintis patirtimi ir kartu prisidėti ir prie miesto gerovės ir prie regiono gerovės. Tai tikrai stengsimės ir ačiū už orientyrą, už gairę, kur link mums dar reikia pasispausti. Tai tikrai dėkui Jums. Na ir dabar norėčiau žodį suteikti. Na, nesinori labai didelių provokacijų, bet savotiškai norisi tėvų kūrėjų, motiną kūrėją įvardinti mūsų gerbiamą rektoriaus patarėją, daktarę Ritą Vaičiakauskaitę ir žodį suteikti jai, nes jinai buvo ta ašis, apie kurią daug kas sukosi, visas procesas sukosi ir tikrai pirmiausiai ir padėkoti norėčiau už visas gražias nuostabias iniciatyvas, kad visos mintis virto pirmiausiai popierinių dokumentų, o dabar jau virs ir konkrečiais žingsniais. Ir kviečiu, prašau Rytą tarti žodį, papasakoti daugiau ir savo matymo, savo vizijos ir kaip tai atrodo iš vidaus visas šitas dalykas. Tai yra mes jau pakeliui prisijungę daug kas esame. Rytą čia nuo pat pradžių šitame procese dalyvauja. Tai Rytą, žodis Jums. Labadiena. Labai
malonu, džiugu matyti tiek daug prisijungusių Klaipėdos universiteto ir miesto žmonių, sakyčiau, į naują restartuojančią bendruomenę, kuriai rūpi strategija. Tai yra labai labai džiugu. Tiesą pasakius, mes tikrai nesitikėjom, kad tiek daug žmonių prisijungs. Todėl yra dvigubas džiaugsmas, gal net trigubas ir keturgubas, matyti tiek daug prisijungus žmonių. Tai reiškia, kad tikrai žmonėm rūpi ir tas rūpestis yra jau ženklas didelis, manyčiau, kad mes sugebėsime sėkmingai įgyvendinti šitą strategiją, kas jau šiandien nekartą buvo pabrėžta anksčiau manęs kalbėjusių žmonių. Aišku, aš labai esu laiminga, kad likimas taip lėmė, jog strategijos rengimo grupiai teko garbė, sakyčiau, vadovauti man. Buvo labai daug abejonių, ar tikrai sugebėsime, bet aš laikiau tai tokiu garbės reikalu parengti strategiją pačiam universitetui. Ir aišku, tas strategijos rengimas nebūtų buvęs toks sėkmingas, jeigu nebūtų buvusi tikrai stipri, ryški rektoriaus lyderystė. Labai didelis dėkui yra rektoriui už tą lyderystę, kurios labai reikėjo, kad šitas dokumentas išvystų šiandien dienos šviesą. Tiksliau ne šiandien, bet šį rudenį dienos šviesą. Ir tikrai labai dėkoju visiems už gražius išsakytus žodžius. Labai malonu juos girdėti, labai smagu girdėti, kad daugelis atkoduojate pagrindinės vertybės ir matote jas jums artimomis, nes tai yra ženklas, kad mes tikrai sugebėjome, tos ilgos diskusijos nebuvo veltui, mes tikrai sugebėjome išskirti tas pagrindinės vertybės kaip atsakomybė, kūrybiškumas, atvirumas, laisvė, dialogas, kurios yra svarbios ne tik mums, bet jos svarbios, kaip suprantu, ir mūsų partneriams, ir jos netgi skatina eiti kartu, mūsų visus įgyvendinant šitą strategiją. Ir strategija tikrai buvo ruošta ilgokai, beveik porą metų, ir yra labai, sakyčiau, šiandieną brandus kūrinys. Tai nėra kažkokia blykstė atsitiktinė universiteto gyvenime. Tikrai labai išnešiotas, labai brandintas kūrinys. Bet šiandien pereiname į naują etapą, į gyvendinimo etapą, sakyčiau. Ir gyvendinimo etape yra, dažnai būna toks įdomus dalykas, kaip sako Bergeris ir Lukmanas, žymėjus socialinio konstravimo filosofai, aiškinantis, kaip žmogus pažįsta pasaulį. Jie sako, kad žmogus labai, ypatingai šiuolaikinis žmogus, labai intensyviai kuria pasaulį, bet paradoksas yra tas, kad vėliau tai, ką sukūrė, sunkiai suvokia kaip savo kūrinį ir jam reikia iš naujo susigyventi su tuo, ką sukūrė. Tai aš manau, kad didelis dėmesys įgyvendinimui būtent reikalingas tam, kad žmonės iš naujo susigyventų su strategija jau įgyvendinimo etape. Ir šiandienas pranešime spaudai buvo pacituota mano mintis apie tai, kad ką reiškia gyvenimas be strategijos. Ir aš paminėjau, kad tai yra lyg klaidžiojimas užrištomis akimis kambaryje. Tai strategijos turėjimas ne visada reiškia, kad tas klaidžiojimas baigsis. Jeigu mes visi vaikščiosime su savo mintimis ir su savo interpretacijomis ir nepamatysime savo vaidmens. Taigi pradedame etapą, kuriame labai svarbu, kad kiekvienas prisiliestų prie šitos strategijos savo mintimis, savo įžvalgomis, savo, netgi sakyčiau, pasišventimu jos įgyvendinimui. Ir ko gero, mes nieko nenustebinome strategijos dokumente įvardindami misiją tapti svarbiausių darnę socialinę, kultūrinę, ekonominę regiono pažangą skatinančią instituciją, kurios veikla skirta kūrybingoms asmenybėms ugdyti ir visuomenės gerovei kurti. Tai manau, kad to buvo tikėtas ir šiandien suprantu iš pasisakiusiųjų apie tai. Taip pat, ko gero, nieko nenustebinome su identifikuota vizija, jog norime būti ateičiai kuriantis universitetas su pripažintais mokslo ir studijų pasiekimais, tarptautiniais mokslo ir studijų pasiekimais ir Baltijos jūros
regiono gerovį reikšmingomis inovacijomis. Bet manau, kad sugebėjome daug ką nustebinti tuo, kad mes iš tikrųjų strategijos dokumente aiškiai įvardinome labai didelius iššūkius, kuriuos tikimės, kad šita strategija padės įveikti, ir gana plačias ambicijas. Tai iššūkiai, kuriuos mes identifikavome, yra susijęs su globalizacija, skaitmeninė transformacija, klimato kaitos padariniais ir piliečių sveikatos gerovės bei saugumo užtikrinimu. O mūsų ambicija yra tvarus universitetas, išmanusis KU miestelis ir mėlynosios ekonomikos žinių lyderystė. Tai iš tikrųjų yra tie dalykai, kurie, sakyčiau, universitetą, kuris dedikuoja savo veiklą labai stipriai regionui, kartu parodo universiteto kaip tarpininko vaidmenį tarp globalių pokyčių adaptacijos prie regiono mastelio. Ir tai yra tikrai be galo didelis iššūkis, sakyčiau, universitetui. Ir didelis iššūkis pačiam miestui bei regionui. Bet tai, ką aš girdžiu šiandieną, labai pozityvų strategijos vertinimą, labai pozityvų nusiteikimą bendradarbiauti, mane džiugina. Ir aš strategiją kaip darbo grupės vadovė jau seniai esu patikėjusi. Ir aš dabar labai džiaugiuosi, kad tą patikėjimą strategiją aš girdžiu iš mūsų pagrindinių partnerių. Nes strategijos dokumentas tai yra ne tik racionalus, išmastytas produktas, bet yra tai, kuo žmonės pirmiausiai patiki. Patiki savo emocijomis, savo kaip pasakyti, prisirišimu ir užsidegimu dirbti vardan tos strategijos. Ir aš norėčiau palinkėti, kad mūsų strategija taptų iššūkiu mūsų konkurentams ir motivacija mūsų ambicingiems partneriams dirbti kartu su Klaipėdos universitetu, kad ši strategija būtų sėkmingai įgyvendinta. Labai ačiū visiems už ypatingai darbo grupės nariams už didelį darbą. Rengiant strategiją, dar kartą ačiū rektoriui už lyderystę, kuri buvo be galo reikšminga ir išlieka reikšminga jos įgyvendinime. Taip pat labai džiaugiuosi, kad Gabrielė yra naujas žmogus, kuris įsijungia į strategijos įgyvendinimą kaip atviro forumo koordinatorius. Ir linkiu mums visiems didelės sėkmės, kad 2030 metais mes galėtume kalbėti apie šios strategijos įgyvendinimą, ne tik, kad pasiekėme tiesiog rodiklius numatytus šitoj strategijai, bet kad šita strategija užaugino naują universiteto dešimtmetį, kad šita strategija atvedė universitetą į 40-metį ir kaip brandų, lyderiaujantį, gerbiamą, mylimą universitetą mūsų visų. Ačiū Jums dar kartą. Dėkui Rytai, dėkui tikrai už gražius žodžius ir už pačios strategijos kūrimo pristatymą ir peripetijas kai kurias. Tai tikrai ačiū labai. Na ir atėjo pagaliau žodis pačiai savo man perduoti estafetę, tai kadangi pradėjau su šiokiam atidarimo kaip ir įžanginė kalba, tai dabar perėsiu prie tokių galbūt jau praktiškesnių, ūkiškesnių dalykų. Tai metus pradedame jau ne kurdami, o vykdydami, įgyvendindami strategiją. Ir natūralu, kad vienas pirmųjų žingsnių, kurį reikėjo padaryti, tai yra suformuoti atitinkamas, na, galime taip pasakyti, valdymo struktūras, koordinavimo struktūras. Tai visiems besiklausantiems tikrai noriu priminti elementarų dalyką, kad kaip be būtų, bet vis tiek įstaigos vadovas visada yra už viską atsakingas. Tai natūralu, kad už strategijos įgyvendinimo didžiausias rūpestis ir našta vis tiek kliūna mūsų rektoriui. Bet rektorius šitoje veikloje nebus vienas, yra įkurtas, sudarytas
specialus strategijos įgyvendinimui skirtas komitetas, kaip tik Rita yra šito komiteto pirmininkė. Na ir komitetą tikrai sudaro įvairių padalinių atstovai universiteto, tikrai ne vienas padalinys nėra pamirštas, visi yra įtraukti ir tikrai visi turės galimybę prisidėti prie strategijos įgyvendinimo sėkmės. Tam, kad tikrai visa informacija jinai būtų naujausia pulsuojanti ir kad ne vienas bendruomenės, o ir bet kuris susidomėjęs, nepasimestų visame informacijos gausoje ir tikrai gautų naujausią, aktualiausią informaciją susijusią konkrečiai. Būtent su strategijos įgyvendinimu, su strategijos susijusiais darbais, tai Klaipėdos universiteto tinklapyje yra sukurta atitinkama nuoroda ir esu į čatą dabar įkėlusi, tikrai galima susirasti, atsidaryti. Tenai talpinami ir visi dokumentai, tame tarpe ir Klaipėdos universiteto plėtros strategija 2030. Galima rasti rektoriaus įsakymą dėl strategijos įgyvendinimo komiteto ir pasiskaityti, kokia yra sudėtis. Taip pat yra ir mano paskirimą reglamentuojantis įsakymas rektoriaus, taip pat talpinama visa naujausia aktuali informacija, kol kas mes jos labai daug dar neturim, nes nepykite, bet ir tik tai sausio 6, tik tai 6 dieną dirbame ir tai yra ne visos 6 darbo dienos, tai greitų laikų, kas dabar vyksta procese, pagrindinis procesas, ties kuo telkiasi tiek strategijos įgyvendinimo komitetas, tiek ir tikimės greitų laikų tuo susitelks ir visa Klaipėdos universiteto bendruomenė, tai yra ruošiamas strategijos įgyvendinimui veiklos planas 21-22 metam. Ir atitinkamai prašau sekti informaciją, tikrai bus ir šito veiklos plano, kurį irgi tikimės greituoju laiku jau turėti patvirtintą pristatymas tiek pačiai bendruomeniai ir atskirai padaliniuose, tai čia kreipiuosi į universiteto darbuotojus, tikrai sekite informaciją, atvyksime, kad ir virtualiai kiekvieną padalinį apsilankysime, pabendrausime, bet lygiai taip pat vyks pristatymas ir bendruomeniai visiems. Tai aš sakiau bendruomenė, jau pačioj pradžioj sakiau bendruomenė, ne vien tik tai darbuotojai, dirbantieji ar studijuojantieji, tai yra visi miesto gyventojai ir faktiškai viso regiono gyventojai yra mūsų bendruomenė. Tai vyks pristatymo darbai. Na ir tas bendruomeniškumas jisai, kad nebūtų pamirštas, nebūtų užmirštas greta paminėtos svarbios įgyvendinimui strategijos skirtos struktūros greta komiteto yra įkurtas toks mažas padalinukas vieno žmogaus, vienas menė institucija, tai yra atviras forumas, atviro forumo koordinatorius, esu jau, kaip jau minėjau, aš paskirta. Ką darys tas atviras forumas? Tai vat, būsiu kaip voras, mėgsiu tinklą. Tai ir bus tinklaveika. Susivienykim, bandykim bendrauti, daugiau komunikuoti, diskutuoti. Mums svarbu ir pačiai bendruomeniai, jau grinai universiteto bendruomeniai, išsidiskutuoti, pasikalbėti, pabendrauti, kartais galbūt ir pasipykti, bet to reikia. Turim visas emocijas parodyti, nes tik tai tada jos pavirs gerais darbais. Socialiniai partneriai darbas su jais, darbas su valdžios struktūromis, bendravimas, komunikavimas, reikalingų žmonių suvedimas su reikalingais žmonėmis. Tai lygiai taip pat visa informacija, kaip su manim kontaktuoti, kaip kontaktuoti su strategijos įgyvendinimo komiteto pirmininkė, galima rasti lygiai toje pačioje nuorodai paspaudus KULT, KU strategija 2030, yra nurodyti pagrindiniai kontaktai. Kyla klausimų mūsų partneriam, kyla minčių mūsų partneriam, reikia išspręsti problemą susijusią be abejo su strategijos įgyvendinimu ar padėti prisidėti kažkuo, kad, sakykime, prie miesto strateginių planų, ar tai ekonominės plėtros strategijos, ar tai prie miesto strateginio plėtros plano ar veiklos planų. Prašom visada kreiptis nurodytais kontaktais, tikrai padarysime, pabandysime reaguoti kuo skubiau, kuo greičiau ir atlikti darbus kuo skubiau ir efektyviau, nes tai ir yra to atviros prieigos open access idėja ir tikrai esu labai dėkinga ir Klaipėdos universiteto rektoriui, kad šitą idėją stengiasi visais tikrai įmanomais būdais ją propaguoti, proteguoti ir jeigu nesiversim, jeigu nedirbsim open access principu, tai iš tikro, na, apie kokias ambicijas, apie kokį proveržį mes galime kalbėti, o jo labiau, kad universitetas, na, nori, nenori,
turi rodyti pavyzdį šitoje srityje. Tai kokie dar konsorciumai, jeigu universitetas nevykdys atviros prieigos, nebus atsivėręs visai bendruomeniai. Tai atviras forumas, va, tokia jo yra idėja, tokia pamatinė mintis. O visi pagrindiniai didžiausi darbai, kurie bus matomi, tai vat ir bus tokio vat principo, kaip dabar šiandien vykstantis renginukai, nedideli, pakankamai nedidelio formato, nedidelės apimties. Aišku, labai smagu matyti, kad tikrai gausiai šiandien prisijungę yra žmonės, daug žmonių susidomėjimas matom, kad yra tikrai nemažas. Ir tikrai sekite informaciją šitų renginių, tokio formato, tokiame formate, pasikalbėjimų, diskusijų, jų tikrai vyks ir bus per šiuos metus, per 2021 metus tikrai yra suplanuota jau labai nemažai. Ypatingai antroji pusė metų mes planuojame jau labai tikslinės daugiau darbo grupių apvalio stalo principų vykstančius susitikimus, tai yra darbas konkrečiai tiksliniais klausimais, įgyvendinant jau veiklos planą dirbti su mūsų partneriais, su visais suinteresuotaisiais. Tai kadangi beveik idealiai spėjame į mano suplanuotą laiką, skirtą pristatymui, pakalbėjimui, gerų žodžių išklausimui, už ką tikrai esame labai dėkingi. Tai atėjo laikas, jo gal ne tiek ir daug jau yra likę, bet kada tikrai kviečiame užduoti klausimus, kaip ir buvo sakyta pačioje pradžioje, tai tikrai galite klausimus rašyti į čatą ir matome, jau yra vienas klausimas mūsų visų mylimo Liutauro Kraniausko užduotas. Jeigu kažkas labai norėtų pasisakyti, tai tikrai prašome spausti tą vadinamąją rankytę pakelti ir mūsų IT specialistai, kurie prižiūri ir seka visą šitą transliaciją, tai tikrai pasistengs priminti ir įjungti jums laiku mikrofoną. Priminti man ir įjungti laiku jums mikrofoną. Tai turime pirmąjį klausimą. Tai aš galbūt jį perskaitysiu ir gal kažkas, gal ar tai rektorius, tikriausiai manyčiau, kad šitas klausimas labiausiai yra adresuotas rektoriui, bet visi, kurie gali atsakyti jį, tikrai bus kviečiami prisidėti. Tai Liutauro Kraniausko klausimas yra, ar ketinama aptarti strategiją su Švietimo mokslo ir sporto ministerija? Nes universitetas yra labai priklausomas nuo administracinių ministerijos sprendimų ir politinio užsakymo. Kiek tikimasi, kad strategija atlieps nacionalinius prioritetus aukštojo mokslo sektoriuje? Tai gal visgi pirmiausiai žodis rektoriui. Ačiū, Gabriele, ačiū profesoriui Liutaurui už klausimą. Tai gal aš į antrą dalį iš karto atsakysiu, kad strategija tikrai atliepia nacionalinius prioritetus aukštojo mokslo sektoriuje, nes apie tai jau ne vieną kartą buvo kalbėta, užsiminta ne vien tik tai ekonominė svarba, mėlynasis proveržis, bet ir humanitarinė dalis yra svarbi vakarų Lietuvos ir ne tik tai vakarų Lietuvos, visos Lietuvos mokslo vystymuisi. Ir tuo pačiu ir studentų ir talentų pritraukimui. Tai antra dalis nebejotinai galiu pasakyti, kad taip. O jeigu kalbėti apie pradžią, taip pat aš jau pačios pradžios kalboje minėjau apie tai, kad mūsų laukia išorinė akreditacija, kurioje bus žiūrima ne vien tik tai tuos praėjusius 8 metus, nu, dabar labiau yra koncentruojama į 5 metus praėjusius, bet taip pat ir mūsų 18 metais patvirtinta jau vyriausybinės nacionalinėme lygmenyje patvirtinta optimizavimo planą. Tai bus vertinamas ir optimizavimo planas, ir mes jau diskusijoje turėjome, ką mes turim vakar labai, nu, diskutavom audringai kartais netgi ir tarp prorektorės, kartu su prorektorės studijom ir su Rita Vaičiakauskaitė ir aš tyryse, sakysim, buvom bandėme iškoti to vidurio, kurį galėtumėme surasti, ką mes turim pateikti akreditavimo tarnybai, koks pagrindinis dokumentas, nes ten leidžiamas vienas pagrindinis ir kiti netokie pagrindiniai. Tai kuri strategija, ar buvusi, ar nauja, ar optimizavimo planas. Turim tris, nu, lygiaverčius dokumentus, tai šitoj vietoj, kad tikrai mes ketiname aptarti, kai tik tai bus suformuota
visa vadovybė švietimo, mokslo ir sporto ministerijos ir studijų kokybės vertinimo centras vertins mus atsižvelgdamas į tą strategijos įgyvendinimą ir apie naujus tikslus strateginius. Tai aptarti, nu, paprastai iš esmės yra visuomet aptariama, bet aš nenorėčiau sutikti su Liutauru, kad universitetas yra labai priklausomas nuo sprendimų ir politinio užsakymo. Tikrai mes esam autonomiška institucija, mes nesam labai priklausomi, kaip žinia, steigėjas yra mūsų Seimas. Aš jau ne vieną kartą bendravau su Seimo švietimo mokslo komiteto pirmininku, profesorium Artūru Žukausku, Vilniaus universiteto rektoriumi buvusiu, kaip žinia, žinote, taip, kad taip bendraujame ir su politikais, ir švietimo ministerijos sprendimai, jie nėra tokie labai, kaip jūs rašote, nelabai mes esam priklausomi, bet nebejotinai, kad jie svarbus. Tai ir pristatyti, ir jau pristatinėjame, ir kalbamės su viceministrais, ir su ministre, aš jau ne vieną kartą kalbėjausi, taip kad tas procesas vyksta. Apie kažkokius rimtesnius politinius užsakymus kol kas tik girdime kuluaruose. Kokie tie užsakymai bus, taip Artūras Žukauskas mato, jeigu kalbėsim apie finansavimą, mato, kad universitetų finansinis, valstybės asignavimus aš kalbu, kad finansinis modelis turėtų keistis. Kiek pavyks naujai Seimo daugumai, naujai daugumai, tai čia matysime gyvenimas parodys. Kiek pavyks, nu, kaip atsimenate, praėjusios kadencijos matėm, Klaipėdos universiteto aplamai nebuvo vienu metu, jis jau buvo paskirstytas po kitus universitetus ir kas su menų akademija mūsų atsitiko. Taip, kad tie procesas vyksta ir tikrai ačiū už klausimą, bet viskas vyksta, kaip ir jūs klausiate. Tai atsakau, kad taip. Dėkui, Rita, gal norit papildyti? Taip, norėčiau tik tai pratęsti rektoriaus mintį ir manau, strategijos dokumento svarba yra tame, kad jinai parodo universiteto gebėjimą ir potencialą realizuoti esminę universiteto vertybę ir pamatinį universiteto veiklos principą, tai yra autonomija. Ir konstruojant strategiją buvo laikytasi nuostatos, kad ji turi atitikti svarbiausių nacionalinių ir tarptautinių dokumentų nuostatas, bet jinai neprivalo vien tik jomis sekti, ji privalo išreikšti universiteto valią, universiteto kaip savarankiškos autonomiškos organizacijos. Bet aišku, kiti strategijoje esantys dalykai, tarkim, tokia vertybė kaip atsakomybė įvardinta ar ne, jinai skirta tam, kad mes parodome, jog mes autonomiją suvokiame su didžiulė atsakomybė, ar ne, ir mes ją nemanipuliuojame, bet naudojame labai atsakingai ir turime atsakingą požiūrį į ją. Ir manau, kad labai svarbu suvokti, kad strategija yra mūsų universiteto tam tikras stuburas. Ir labai pritarčiau šią prasme rektoriui, ką jis ir pažymėjo praktiškai tik kitais žodžiais pasakydamas. Tai ačiū. Ačiū, Rita. Ir turime dar vieną klausimą. Gerbiamas Marius Čiavinskas užduoda, tai perskaitysiu, įgarsinsiu jie tiems, kurie galbūt neseka čato. Nespėjau perskaityti strategijos, bet jeigu labai trumpai, koks dėmesys strategijoje skiriamas fundamentiniams mokslams? Ne taikomiesiems, o fundamentiniams. Ir kokioms mokslo kryptims prioritetai ten yra išskirti? Ačiū. Prašom, kas galėtų atsakyti į šitą klausimą. Tai čia gal aš pradėsiu, aš nematau Dariaus prorektoriaus, gal po to, ar Rita dar galės papildyti, tai mes tikrai ir strategijoje, ir pačiose kitose dokumentuose, ir mūsų veikloje, tai mūsų universitetas, jis šiuo metu mes jau galime sakyti, kad
Nes dažnai pasaulyje, Europoje yra universitetai skirstomi studijų, mokslo universitetai. Tai mes tikrai mūsų kryptis šiuo metu yra mokslo universitetas. Mes neskirstome fundamentinių, taikomųjų mokslų. Taikomieji mokslai yra netgi pasaulyje labiau yra Applied Sciences University. Mes sakysim taip, mes ir prioritetai vėlgi tai nėra išskirta ir humanitariniai mokslai, ir technologijos mokslai, ir sveikatos mokslai, visi turi teisę, turi galimybės vystytis Klaipėdos universitete. Taip, mes žinome šiuo metu, kad tai yra stipriausia mūsų grandis, tai yra ekologija, tai yra jūriniai mokslai, tai okeanografija, bet mes stipriname ir kitas rytis, nes jos taip pat reikalingos klasikiniam universitetui. Mes nesam vienos. Tai nėra medicinos universitetas kaip sveikatos mokslo arba jūrinis universitetas. Tai yra klasikinis universitetas. Ir tikslas mūsų, ir strateginis tikslas, visas grandis ir visas kryptis vystyti to lygiai, kad jos stiprėtų. Tai tikrai mes neturime tokio išskirtinumo, nematome, kad turėtų išsiskirti kažkokios ir visas dėmesys būtų vienai krypčiai. Tai ir tik tai irgi naudodamasis proga to pačiu tom 6 dienom, kaip sakė Gabrielė, tik tai dirbam 6 dienas, bet jau 2021 metų QS reitingai yra jau pasirodę, universitetai vertinami, kaip jūs žinote, pats prestiziškiausias vertinimas yra QS reitingai, pasaulyje, regione, noriu pasakyti, kad tą galima patikrinti, pasižiūrėti, kad regioninėme lygyje, kur mes esam vertinami, tai yra Baltijos šalis, Rusija, Kazakstanas, Čekija, Vengrija, Lenkijos universitetai, Kroatijos, Serbijos, Bosnijos ir Hercegovinos, tai iš esmės centrinė Europa ir rytų Europa mes esame pakilom nuo per praėjusius metus per 4 vietas, esam 112, aplenkėme, nu, čia to gal nereikėtų labai garsiai sakyti, džiaugtis, bet aplenkėme sveikatos mokslo universitetą, jie už mūsų yra, ir esame 5 iš visų Lietuvos universitetų, tačiau jeigu žiūrėtumėm į valstybės asignavimus, ką ir atsakant šiek tiek į klausimus, tai priklauso ir nuo fundamentiniai mokslai labai priklauso nuo finansavimo. Turim suprasti, ne? Tai mes esame už visus tuos universitetus, kaip valstybinis universitetas, mažiau asignuojame valstybės ir mūsų biudžetą sudaro, jeigu žiūrėsime santykinę prasme, mes esam 34% asignuojami. Kitus visas lėšas užsidirbam patys, nu, kaip pavyzdys Vilniaus universitetas 78%. Tai tik toks skirtumas. Taip, kad vystyti fundamentinius mokslus gali labai rimti mokslo institutai ir pasaulyje. Tai ta Lietuvos fundamentika, jeigu kalbėt apie technologijas, nėra tokia, nu, tokia galimybės nėra tokios didelės, nes antras universitetas apie tą patį reitingą aš jau baigiu, nes ilgai atsakinėjau klausimus, bet antras universitetas yra Tartu universitetas. Tai Vilniaus universitetas yra 20, VGTU 37, man atrodo, KTU 50 ir VDU, kurie daug investuoja, Rita žino, į QS platformą, yra 68, taip kad mūsų 112 vieta yra, už mūsų yra ir Riomeris, ir LSMU, kaip minėjau, jau kiti aplamai net nereitinguojami. Taip kad mes esam tvirtas 5 universitetas Lietuvoje. Tai ačiū. Ačiū labai, rektoriu, tikrai už išsamų atsakymą. Galbūt daugiau šitą temą nesiplėsim, nes yra dar vienas klausimas ir tikrai norisi suspėti užduoti ir jį. Klausimas būtų, ar ne per mažai akcentų yra skirta pedagoginio personalo išsaugojimui, naujų mokslininkų pritraukimui, kad būtų tiesiog kas įgyvendintų tą strategiją. Gal Rita žodį? Gal Rita, jūs dabar prašom. Aš manau, kad šitas klausimas, kaip ir daugelis kitų strategijos dokumentas, nebuvo begalinis, negalėjo būti begalinis, ar ne?
Tai jis sulaukė dėmesio, sakyčiau, ne per mažai, ta prasme, kad tai yra labai dinamiškas, nuolatinio darbo reikalaujantis klausimas ir jį apibrėžti kažkokiu imperatyvu 10 metų strategijos dokumente yra iš tikrųjų labai sunku. Todėl šitam klausimui daugiau dėmesio skirsime veiklos plane, nes puoselėti personalo strategiją įmanoma labai glaudžiai, dinamiškai atliepiant konkrečius poreikius žmonių ir stiprinant jų motivaciją. Ir manau, tiek kiek pasakyta strategijos dokumente, kad tai yra mums svarbu, yra pakankamai, o tą svarbą realizuosime veiklos plane, numatydami konkrečias priemonės, kurios būtų pakankamai dinamiškos, kad būtų galima reaguoti į priimtinas ir nepriimtinas universiteto bendruomeniai. Neatsirado kažkokio tai imperatyvaus teiginio dar ir todėl, kad šitas klausimas visuose pasaulio universitetuose išlieka didelė problema ir galbūt problemos neturi Harvardas, Oksfordas ar panašus universitetai, bet panašus į mūsų universitetai turi daug problemų ir mes tiesiog bandysime daugiau dėmesio skirti gerai patirčiai mūsų partnerių koneksuse, gerai patirčiai mūsų kitų, kurie nėra būtent koneksuso tinkle, reiškia perėmimui tos gerosios patirties ir spręsti tą klausimą dinamiškai, abipusiškai ir tuomet galime tikėtis sėkmės. Receptų čia deja nėra, imperatyvų taip pat nėra. Tai labai esame atviri siūlymams iš padalinių, kaip mes visi kartu galėtume tai įgyvendinti. Tai yra svarbu tikrai. Tai ačiū Ritai už atsakymą ir tikrai norėčiau ir iš savo pusės akcentuoti, kad tikrai padalinių prisijungimas, padalinių dalyvavimas, aktyvus dalyvavimas, konceptualus, konstruktyvus dalyvavimas tikrai yra labai laukiamas ir gal tiesiog liko šiandien nepaminėtas vienas labai svarbus dalykas, kadangi aš pati tiesiog už tai nesu atsakinga, yra mūsų gerbiamas Vytis Radvila už tai atsakingas. Bendruomeniai svarbi žinutė. Tikrai kūriamas, formuojamas, daromas, ruošiamas intranetas. Ir tikrai intranete bus galimybė labai tvarkingai, gražiai, atskirai padiskutuoti ir apie strategijos įgyvendinimą, vykdymą. Tai ne vien tik tai apie tą gal ir nelabai didelės apimties vieną dokumentą, bet jisai pasipildys veiklos planais. Ir tų planų tikrai bus per 10 metų, na, mažiausiai 5. Tai tikrai dėl planai jie yra 2 metų trukmės ir tikrai juos galima eigoje keisti, adaptuoti, pritaikyti kintančiai realybei ir kas yra labai svarbu, mes patys kaip bendruomenės nariai principų iš apačios į viršų tikrai turime nuolat žiūrėti ir sekti ir siūlyti, teikti savo siūlymus, jeigu matome, kad kažkas yra ne taip, kažkas yra ydinga, tai gal galima šiek tiek pasukti kitų kelių, galbūt galima kokią kitą priemonę taikyti ir tik tai tada, tik tai tokiu keliu einant, mes galėsime visą universiteto strategiją įveiklinti, padaryti ją gyvą, gyvybingą, pulsuojančią. Tai nenoriu irgi viso eterio laiko užimti savo žodžiai, žino, dėstytojų pagrindinė problema būna, kad jie gali kalbėti be sustojimo, ypač kai rytą pradedi nuo paskaitų, nebegali sustoti. Ar dar būtų kokių klausimų iš prisijungusių iš mūsų bendruomenės, nes kol kas niekas daugiau man nieko neparašė? Gal dar kažkas pasisakyti norėtų, Gabrielė? Irgi nebuvo rankučių pakeltų, nes... Bent jau IT skyrius man žinutės neduoda. Taip, turim klausimų, kad turim. Apie biblioteką. Labai geras klausimas. Kokia vieta ir kokias priemonės numatytos naujoje strategijoje universiteto bibliotekai? Studentų poreikius atliepančiai aplinkai kurti. Nes šiuo metu, lyginant su kitų universitetų bibliotekomis, mūsų biblioteka jų netitinka. Tai gal aš tada irgi turbūt galiu atsakyti, nes taip irgi su antraja dalimi sutinku, taip šiuo metu
su kitų universitetų tikrai netitinka, bet išspręsti viską ir labai daug ką iš karto turbūt neįmanoma. Čia gal galėtų pasisakyti ir prorektorius infrastruktūrai, Benediktas Petrauskas. Taip, bet čia yra ir Eglė Songailienė, Richardas Zulcas, jeigu dar jis prisijungęs. Mes kalbėjom apie medijų centrą visai nesenai miesto lygyje, lygmenyje, kalbant apie tai, kad ir ką Richardas minėjo, apie konsorciumą ir apie atvirą erdvę ir tuo pačiu medijų centras, koks, kaip mes jį suprantame. Tai yra, aš suprantu, kad tai yra ir naujos dalis, ir nauja biblioteka. Tai yra, bet ir universitetas turi taip pat medijų centrą, detaliam plane mes turime numatę. Tai gal į tą klausimą, gal jeigu galima, gal tada paprašyti šiek tiek Richardo Zulco, jis užsiminė apie tam tikras atviras prieigas, atviras erdves, tai gal Richardai, jeigu galite, jūs apie to mes Benediktas Petrauskas, kaip universitetas mato. Praeitais metais lapkričio gale mes buvome suorganizavę susitikimą tarp aukštųjų mokyklų vadovų. Buvo dar kartą patvirtintas noras, kad Klaipėdos mieste atsirastų toks kaip ir moksleivijos studentijos medijų centras. Po kol kas dar nesame identifikavę jo funkcijų, tačiau nustatėme, kad yra būtinybė tokios įstaigos ar tokios erdvės, ji būtų skirta, kaip ir sakiau, tai konkrečiai amžiaus grupiai, moksleivijai ir studentijai, ir ji galbūt pasitarnautų būtent talentų išlaikymui kaip erdvė bendrai komunikacijai, savišvietai, ugdymui, nuotolinėms studijoms ir panašiai. Tai šiais metais esame suplanavę priemonę, konkrečiai jaunimo medijų centro koncepcijos parengimas Klaipėdos miesto centre. Vieta, teritorija dar nėra identifikuota, tačiau mes turime išgryninti, įvertinti visą Klaipėdos miesto neformaliojo ugdymo sistemą ir pasakyti, kur yra būtent to medijų centro niša. Tai čia gali būti ir apie, sakysime, kalba apie skaitmeninę biblioteką ar pritaikytą, sakysim, tam tikrom funkcijom biblioteką. Taip pat kalba eitų apie nuotolinių teletiltų patalpas, taip pat eitų kalba apie bendrą erdvę workshopams, susitikimams ir panašiai. Tai čia dar yra visiškai atviras klausimas, koks tas centras ir kur turėtų būti. Preliminariai mes kalbame, kad galbūt jis galėtų atsirasti konvertuojamose teritorijose, tai yra Memelio miestas, tai yra Klaipėdos piliavietė. Mes turime 3D pilies modelį parengę, galbūt vakarinėje Kurtinoje patalpas įrengti, kur yra dabar senoji ir planavimo bazė, senas pastatas. Vienu žodžiu, idėjų yra daug, tačiau mes turime dirbti, išgryninti, surasti įgyvendinimo modelį ir galų gale surasti finansavimą tam. Ir visų aukštųjų mokyklų vadovai išreiškia mintį, kad tai turėtų būti po miesto kaip vėliava po stogu, ar ne, kad visų aukštųjų mokyklų studentai galėtų ten lankytis. Ačiū labai, Richardai, aš tai tik norėjau ir parodyti šį klausimą atsakydamas, kad apie tai ir miestas galvoja, kad ne vien universitetas. O ką Gabrielė kalbėjo, kad strateginis plėtros planas tikrai negali numatyti konkrečių ir tai nėra tas, kad biblioteka taip ir taip jinai tokia ir tokia bus, tai yra veiklos plano dalis, ką ir Gabrielė kalbėjo, tai mes tikrai veiklos plane šių dviejų metų, čia turbūt ir gali ir prorektorius Benediktas paliūdyti, kad mes galvojame apie tą modernizavimą šiuo metu Salomėjos Nėries gatvė ir jau šiais metais turi prasidėti tas ir biblioteka, ji bus tiem dviem metam tikrai negalim prisižadėti, nes tai yra, ką ir Richardas sako, pinigų klausimas. Universitetas kol kas jų neturi ir investiciniam mūsų projekte, pardavus mūsų pastatus, mes ten yra medijų planas, bet tai yra kaip trečias
trečias etapas po bendrabučio ir po jūrų technikos ir gamtos mokslo fakulteto naujos statybos. Tai taip, medijų naujas centras ir biblioteka, ji turėtų atsirasti mūsų universiteto miestelėje. Gal tai galėtų būti PPP projektas, bet tai vis taip tame dešimtmetį mes matome, kad tai turėtų būti, nes iš tikrųjų netitinka, netgi numiręs, taip negali sakyti, bet mirštantis Šiaulių universitetas turi puikią biblioteką. Tai jau pagal aš kodėl taip sakau, drąsiai tai pagal reitingus. Jeigu pasižiūrėsite tuos pačius reitingus, tai Šiaulių universiteto kreivė taip gražiai nuvažiavo nuo 100 aukščiau negu mes stovėjo pradžioje prieš 6 metus. Tai dabar jis yra ten 500 kelintas, dar parodytas, bet jau tokia raudona kreivė, žinai, tai būtinai raginu visus pasižiūrėti į QS, EEAC reitingus ir pamatysit, kaip atrodo visų universitetų kilimas, smukimas, kritimas ar stabilus. Tai tokia, gal dar Benediktas kažką turėsit pridėti. Jo, sveiki visi, tikrai daug labai nieko nepasakysiu, bet pakartosiu tai, kad mes tikrai esam savo planuose numatę tokį medijų centrą ir tas medijų centras tikrai būtų labai atviras ir jisai galėtų būti bendras visam miestui, net ir galbūt šiek tiek ir regionui. Jau geresnės vietos dabar tikrai nebūtų, tai būtų tarp vieta tarp Studlendo ir mūsų senųjų pastatų. Vieta labai puiki, nieko nereikėtų čia griauti, kažko tai pritaikyti, pertvarkyti, reikėtų tik tai labai protingai suprojektuoti ir galima būtų statyti. Sklypas yra. Ir tada tuo labiau mūsų šitoj visoj teritorijoje, mūsų strategijoje atsiras dar vienas bendrabutis, atsiras dar laboratorinis korpusas, atsiras dar kiti mokslo tokie statiniai, kuriuose bus daugiau studentų. Ir visiems čia ta pati vietovė tikrai būtų labai gera. Nes visoje strategijoje mūsų numatyta, kad mes pagrindę vystom dvi tik tai teritorijas, jeigu žiūrint jau taip materialiai. Tai ta teritorija, kur yra dabar išsidėstęs visas mūsų senasis universitetas, kur yra išsidėstęs mūsų istorijos institutas ir archeologijos, kur jūrų tyrimų institutas yra, šitą teritoriją vystom, toj teritorijoje papildomai dar pastatom bendrabučius naujus, toj teritorijoje atsiranda taip pat nauji sporto kompleksai, kurie irgi labai yra susiję ir jie tikrai duos teigiamą įvaizdį. Ir antra vieta, tai yra Salomėjos Nėries 5, tai atskiras fakultetas su savo visa infrastruktūra ir kuris yra tikrai labai netoli nutolęs nuo mūsų vietos ir jis yra pasiekiamas pėsčiomis. Taip, kad tik tai toks mažas papildymas ir aš manau, kad mes tą įgyvendinsim per tą tikrą dešimtmetį, kuris dabar laukia mūsų. Prorektoriaus nenoriu paleisti, yra vienas mažutis klausimas ir tikiuosi, kad jisai jau bus paskutinis, nes mes jau viršėjom savo laiko limitą, yra atkeliavusi asmeniškai žinutė. Ar bus kažkada atnaujinta katilinė? Dabar visa universiteto miestelio vaizdą gadina. Taip, yra tokiuose, čia negali būti strategijoje įtraukta tokių klausimų, bet mūsų šių metiniuose planuose katilinės atnaujinimas ir pagražinimas tiek, kiek reikalinga, jis atsiras kartu su stymo įrengimu, nes šalia esantis pastatas irgi yra panašaus lygio kaip ir katilinė. Katilinė bus sutvarkyta ir aš tikiuosi, kad iki rugsėjo pirmos. Didelis ačiū prorektoriui už šituos tikrai optimistiškus žodžius, nes kuo greičiau, kai turim konkrečius terminus, yra labai nuostabu. Iš karto suteikia didelį optimizmą ir entuziazmą toliau daryti gerus darbus. Tai ačiū Jums labai. Ir dėja, aš klausimų sesiją jau tikrai baigiu, nes labai noriu pasidžiaugti vienu dalyku, kad per visą suplanuotą pirmąją valandą iš 100 prisijungusiųjų išlaikė visą šitą atlaikę krūvį didelį, visi 95 klausytojai. Tai yra tik 5 nubirėjo. Dabar jau, kadangi viršėm laiko limitą, pradėjo po truputėlį dalyvių skaičius birėti, bet dar tebe turim 91 prisijungusį. Tai labai yra džiugu tokius skaičius matyti, tai yra kaip pirmam renginiui iš renginių ciklo, tai yra tikrai didelis, manau, pasiekimas. Ačiū labai visiems dalyvavusiem. Didelis dėkui prisijungusiem visiems kviestiniam svečiam, kurie neatsisakė ne vienas ir tikrai labai suteikė mums gerų emocijų, pozityvių emocijų ir tikrai nuteikė viltingai, kad tas bendradarbiavimas tikrai seksis ateityje.
Ir labai ačiū ir universiteto rektoriui už visą didelį paskatinimą ir, aišku, visai mūsų universiteto bendruomeniai, kurie klausė čia, galbūt ir nuliūdė, bet tikiuosi įkvėpėm šiek tiek, kad, na, viskas tik pirmin, viskas tik gražin ir viskas veda į progresą. Tai ačiū labai visiems prisijungusiems ir sekite informaciją Klaipėdos universiteto tinklapyje. Tikrai renginių bus daug, stengsimės viešinti kiek tik tai įmanoma ir strategija yra, darbai vyksta, nesustoja. Gražios jums dienos, gražios šventinės dienos ir iki kitų susitikimų.